Garbėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiam visus melstis valandų liturgijos vakarinę maldą, kuri vyks antradienį kovo 2 dieną. Dieve, teik man padėti. Viešpatie, skubėk manęs gelbėti. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar ir visados ir per amžius. Amen. O Jėzau, kur pašventinai gavėnių susilaikymą? Tu sielas išganimo vedi per šventą pasninką. Bažnyčia kvies į atgalą ir būk iš šio laikų su jie, parpuolė melčiame knipsti, nuplaukaltės nors neverti. Piktybių mūsų netmink, savo malonę jas naikink, o gailestingasis padėk, nuo šioliai nebenusidėt. Kad apsivalę sąžinės ir apgailėję nuodėmės, tyri linksmės skubėtame velykų švesti slėpinio. Trejybė gailestingoje pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Negalite tarnauti Dievui ir mamonai. Klausykite, žmonės, ką aš pasakysiu. Atgręžkite ausį, visi pasaulio gyventojai. Didžiūnai ir prastuoliai, turtuoliai ir vargšai. Mano lūpų žodžiai išmintingi, o širdies kalba kupina išvalgumo. Į išminties posakį įsiklausysiu ir skambindamas arfą aiškinsiu jo myslę. Kogi vargo dienomis turėčiau bijoti, kai apninka nedorėliai priešai. Žmonės, kurie savo turtais pasikliauja ir didžiuojasi lobių gausybė. Ai, joks žmogus negali savęs atpirkti, nei sumokėti savo išpirkos Dievui. Nes aukšta žmogaus gyvasties kaina niekados nepajėgs tiek sumokėti. Kad iš duobės išsipirktų ir amžinai čia gyventų. Mato kiekvienas, kad miršta net išminčiai, lygiai kaip kvailiai ir nemokšos, palikdami kitiems savo turtą. Kapas bus jų namai amžių amžiams, per kartų kartas jų buveinė. Nors savo vardais šalis jie būtų praminę. Neilgai mirtingasis džiaugęs savo didybę, jis panašus į nugaišusi galvyje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Negalite tarnauti Dievui ir mamonai. Kraukite savo lobį danguje, sako Viešpats. Kraukite savo lobį danguje. Toks visų išpuikelių kelias, galas tų, kurie didžiuojasi savo turtais. Tarsi avis jie gūža į šeolą, mirtis bus jų piemenė. Teisėjai viešpataus jiems, aušrai švintant, ir bematant subirės jų puikybė, šešėlių pasaulis taps jų buveinė. O mano gyvasti iš šeolo gniaužtų, Dievas atpirks ir teiksis mane pasiimti. Nesijaudink, jei kas praturtėja, jei gausėja jo turtai. Juk mirdamas nieko negalės pasiimti, jo turtai neguls kartu su jo į kapą. Nors žmogus gyvas būdamas, jaustus laimingas, jei ir gyriamas būtų, sėkme apdovanotas. Vis vien jis nueis į savo protėvių būrį, o jie šviesos neregės jau per amžius. Mirtingasis nesupranta didybės. Jis panašus į nugaištantį galviją. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Kraukite savo lobį danguje, sako Viešpats. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, priimti šlovę ir pagarbą. Vertas esi mūsų Viešpatie ir Dieve, priimti šlovę, pagarbą ir galybę. Nes tu visą sukūrei, tavo valia visa yra ir buvo sukurta. Vertas esi Viešpatie paimti knygą ir jos antspaudus atverti. Nes buvai užmuštas ir nupirkai Dievui savo krauju žmonės iš visų genčių, kalbų, giminių ir tautybių. Iš jų tu padarei mūsų Dievui karalystę bei kunigus ir jie Viešpataus žemėje. Vertas avinėlis, kuris buvo užmuštas, imti valdžią ir turtus ir išmintį, ir galybę ir pagarbą ir šlovę ir gyrių.
Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Vertas avinėlis, kuris vis buvo užmuštas, priimti šlovę ir pagarbą. Kas iš to, mano broliai, jei kas sakosi, turi tikėjimą, bet neturi tikėjimo darbų, ar gali jį išgelbėti tikėjimas? Tikėjimas, jei neturi darbus, jis savyje yra miręs. Parodyk man be darbų savo tikėjimą, o aš tau darbas parodysiu savąjį. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Išgydyk mane, nors esu tau nusidėjęs. Pasigailėk manęs. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Maldauju viešpatie, pasigailėk manęs. Jūs visi esate broliai. Ir ne vieno iš savųjų nevadinkite tėvų, nes turite vienintelį tėvą danguje. Taip pat nevadinkite mokytojais, nes jūsų vienintelis mokytojas yra Kristus. Jūs visi esate broliai ir ne vieno iš savųjų nevadinkite tėvų, neturite vienintelį tėvą danguje. Taip pat nevadinkite mokytojais, nes jūsų vienintelis mokytojas yra Kristus. Mano siela šlovina viešpatį. Mano dvasia džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Nes jis pažvelgė savo nulankę tarnaitę, štai nuo dabar palaiminta mane vadins visos kartos. Nes didžių dalykų padarė man visagalis, ir šventas yra jo vardas. Jis maloningas iš kartos į kartą, tiems, kurie jo klauso. Jis parodo savo rankos galybę ir išsklaido iš didžio širdies žmonės. Jis numeta galiūnus nuo sostų. Ir išaukština nuolankiuosius. Alksančius gerybėmis apdovanoja, turtuolius tuščiomis paleidžia. Jis ištiesė pagalbos ranką savo tarnui Izraeliui, kad minėtų jo gailestingumą. Kaip buvo žadėjęs mūsų protėviams, Abraomui ir jo palikuonims per amžius. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Jūs visi esate broliai. Ir ne vieno iš savųjų nevadinkite tėvų, nes turite vienintelį tėvą danguje. Taip pat nevadinkite mokytojais, nes jūsų vienintelis mokytojas yra Kristus. Viešpas Jėzus, pakeltas ant kryžiaus, visą prie savęs patraukė. Šlovinkime jį ir nuo širdžiai prašykime. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Viešpatie. Te patraukė visus tavo kryžiaus slėpinio šviesa, kad jie pažintų tave kelią, tiesą ir gyvenimą. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Visiems tavęs trokštantiems duok gyvojo vandens, kad nebetrokštų per amžius. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Apšviesk mokslininkus ir menininkus, kad padėtų žmonėms pasiruošti Dievo karalystėje. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Visus, kurie dėl nuodėmis ar papiktinimo nuo tavęs nusigrėžė, pakviesk pas tave sugrįžti ir pasilikti tavo meilėje. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Priimk į savo karalystę visus mirusius, kad džiaugtųsi kartu su mergele Marija ir visais šventaisiais. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Viešpatie, trauk visą prie savęs. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleis mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mus nuo pikto. Amen. Dieve, amžiais mylingai globok visą bažnyčią, savo malonę kiekvieną žmogų atitrauk nuo visko, kas yra kenksminga, ir kreipk į išganimo kelią, nes be tavęs mirtingai suklumpa. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi šventąja dvasia, gyvena ir viešpatauja per amžius. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio. Ir ten nuveda jam žinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą bei buvimą kartu.